Sveiki. Šiandien rugsėjo pirmą dieną, aišku, sakyčiau, sveikinu su mokslo diena. 16:26 darau įrašą, bet išeis kažkur apie 8:00 įrašas, kol viską sumontuosiu. Turėčiau realiai padėkoti visiems tiem, kas komentuojate. Labai noriu padėkoti visiems tiem, kas neapykantos pilni. Čia vienas rašo, kodėl nekomentavom, kad amerikonai žudė kitas tautas. Tautų nežudė, žudė teroristus, ISIS grupuotę, talibus, bet ne tautą. Tai yra, kurie, tai realiai tai yra teroristinės organizacijos, tai kas yra Rusija. Tai realiai niekas nepasikeitė. Tik tai, kad dabar amerikonai aprūpina ginklais ir daro tai ukrainiečiai puikiai. Tai, sakykime, šitoje vietoje ukrainiečiai puikiai naikina rašistus. Rašistinė teroristinė respublika. Galbūt taip įvardinčiau. Vėl kauksite, čia vienas pagrasino, grasinimais jau užsiemė. Bičiuk, kaip sakant, jeigu nori pagrasinti, tai rašyk kaip personališkai. Galiu atsiųsti koordinates, kur galim strėlką padaryti už kokių 3 dienų. Kad nereiktų važiuoti į pietus, galim kažkur prie Žitomiro susitikti, jeigu taip nori pasibazarinti, kai aš sakau tavo kalbą. Tai manęs nenustebinsi, tokių grasinimų turėjau tiek ir tiek. O šiaip stotis teks į eilę, realiai, jeigu nori kažką pasiekti, nes eilė dar įsirikiausi, tokių kaip tu grasinančių. Tai čia labanaktis, kai sakau, geriau sėsk ant savo sofkytės, imk tą klaviatūrą ir spaudyk raidikes ir atsiskaityk savo darbdavį. Tai va trumpai apie visus tos vatnykus. Dėkui visiems, kas prisiregistravot naujai prie kanalo, prisijungėt. Stabilus prisijungimas yra, neslipnė paslaptis, apie vidurkis yra apie 30 žmonių per parą. Prisijungia prie video, kai įdėdu video, apie 30 žmonių. Tai yra visai neblogai. Spauskit like, jeigu patinka, tai vėlgi skatinat kanalo reitingavimą YouTube. Taip pat galite dėti į socialinius tinklus, rekomenduoti ir taip toliau, taip toliau. Tai tikrai padės, paskatins kanalo matomumą ir pasieks daug didesnę auditoriją. Taip pat labai dėkui tas, kas remia per Contribee, tai tikrai pagelbėja, kai sakau, ten nėra kažkokios didelės sumos, sumažina mano išlaidas asmeninės, kurias aš uždirbu Lietuvoje ir gyvenu realiai iš statybų verslo, to neslėpiu. Užsiemam lauko inžineriniais tinklais, tai sakykim, labai artima tą, ką dabar daro, apkasų kasimas, nieko keisto mums nėra. Tai sakykim, gyvenu iš statybų ir tiek. Toliau, dronai vėl savo padarė darbą, biški vėluoja su informacija, padarė darbą, puikiai sunaikino Pskovo aerouostą, ten sunaikino 2 lėktuvus pilnumoj, kelis apgadino, bet rezultatas yra puikus, pasirodo, greičiausiai jie netgi buvo jau užpilti kūrų ir paruošti vykdyti operacijom, logistiniam operacijom, galbūt ir buvo pakrauta kai kurie amunicija. Tai reiškia, Gūras šioje vietoje pasistengė. Taip pat naudojo, jau pasirodė informacija apie popierinius dronus, tai yra australietiškas produktas. Su juo teko dirbti, ta prasme, šalia, nes aš skraidžiu su savo dronu, jie skraidė su savo, tiesiog vieni kitus pastebėjom, pasakėm komentarus. Tai realiai man jie patinka, greitai susirenka, sakyčiau, skrenda apie 150 km nuo pakilimo taško į gylį, neša apie 5 kg sprogstamos medžiagos, gali sproktore, jeigu reikia aktyvuoti galima, galima aktyvuoti kontakte su taikiniu. Tai yra kontaktinis sprogdiklis įdėtas, jeigu reikia. Tai vat, ta prasme, lėktuvas paprastas, susirenka greitai, punkt, ragatkę pastatėjai, tą vadinamą katapultą paleidai, viskas, jisai skrenda pagal GPS-ą. Rezultatą pasiekė. Taip, manęs klausia čia apie Azovą, kad jie yra palaiko bičias ukrainiečius, smagu, kad palaikai Azovai ar ne nacijai, tai galiu pasakyti, tikrai jie ne nacijai, jie yra, skirkim, nacijus ir nacionalistus. Mes irgi esam šiek tiek nacionalistai, žiūrėkit, atvarė ruskis, mes lietuviškai kalbame, nesvarbu, kad jisai rusiškai į tave kreipės. Nu, ta prasme, tu supranti pats, kad nacionalizmą nuo nacijų reikia skirti. Taip, jie turi savo ideologiją. Aš vakar minėjau, kazokai lygiai taip pat turėjo savo ideologiją. Jie netgi buvo atskira respublika, galima sakyti, turėjo kūrė ten būtent toj vietoj, kur yra Zaporižė. Ten turėjo Zaporižės tvirtovė, Zaporižės Sič. Ta prasme, turėjo savo etmoną. Ta prasme,
Tai yra organizacija turinti savo ideologiją ir savo vertybės. Jinai kovoja ne už savo vertybės, ta prasme, kad įrodyt, kad kažkur mėlynas kraujas, kas buvo pas nacionalistus blondinas, mėlyna, tiksliau, akis žydros ir taip toliau, taip toliau. Ne, jie kovoja už savo valstybę, bet idėja ideologinius dalykus, kurie palaiko jų vieningumą. Sakykime, lygiai taip pat kaip ir prancūzų legionas, jisai yra kovoja ne už Prancūziją, jis yra Prancūzijos legionas, samdiniai, visa kita, bet jisai kovoja už savo legioną ir stovi už legiono brolyje. Tai yra irgi ideologija legiono. Tai vat čianai yra labai, man primena, kai sakau, kazokus, kurie kovojo už savo įsitikinimus, bet palaikė valstybingumą ir kovoja taip pat už valstybės interesus ir saugo pasienio zonas. Tai lygiai tas pats ir Azovas yra. Tai nieko baisaus jame nėra, nieko nereikia žiūrėti, kad jie ten nacionalistai, jie puikiai kalba rusiškai. Ta prasme, aš su jais visais bendravau tikrai ne pirmą kartą Širokino operacijai rusiškai. Su pačiu Bileckiu, sakykime, tas, kuris yra įkūrėjęs pačio Azovo dvasia, galbūt sakyčiau, tai lygiai taip pat bendravau rusiškai ir nebuvo ten kažkas, kad ideologiškai jie sakytų, eiktų tolyn ir visa kita, mes kalbėsim tik kur. Ne, tai apie ką mes galim kalbėti? Nėra nacistų, ten nėra. Ten yra ideologiškai, ideologinė kryptis už valstybę. Ir visas tas skiepimas yra brolyje, taip, mes esam brolyje, mes esam Azovas, esam kietesni už visus kitus, bet laikomės įstatymų ir nieko blogo nedarome. Taip, mes einam vieną kryptimą. Tai vat netgi blogo, negaliu nieko pasakyti, tikrai nieko nemačiau. Taip, galbūt mes kartais patys lietuogi padarom kartais tokius judesius, jumoro formą, jie naudoja, galbūt paėmė kai ką ideologiško iš nacizmo, tai kad įbaugint priešą. O kas yra priešas? Tas pats rusa fašistas. Nu tai apie ką mums kalbėt, pažiūrėkit tatuiruotės, pas jos kokias tatuiruotės, visos skandinaviškos, runos ir taip toliau. Pažiūrėkime pas rašistus kokias tatuiruotės. Svastika ir taip toliau. Taigi, be laisvint ne vieną paimtą. Pažiūrėkit Zolkino video, kiek ten su svastika bičiukų paimtų į nelaisvį yra. Tai va, trumpai apie šitos dalykus. Toliau puikiai dirba ukrainietiška karinė pramonė. Pagaliau pradėjo raketas gamint, raketos pakyla, pataiko ir jie puikiai iš tobulino raketą H-35, jeigu aš neklystu, galiu mašyti, bet iš tos klasės H ir padarė Neptūną, pridėjo elektronikos, pridėjo visko, jas paleidžia ir jos pataiko puikiai į taikinį ir labai gerai naikina taikinius būtent Krymo pusiasalyje. Tai jeigu rusų dronai skrenda į Maskvą, jie pataiko tiksliai taikinį ir karinį taikinį, karinius objektus, taip pat Brianskos srityje pataikė čia prieš porą dienų į karinį objektą. Ir niekas nepataiko į civilinius objektus, o vat, pavyzdžiui, rašistų raketos nepataikos tik tai į civilius asmenus. Tai čia yra jau terorizmas, kai aš sakau. Antras dalykas, tai parodo, kaip dirba puikiai žvalgyba. Reiškia, ukrainiečių žvalgyba puikiai dirba Rusijos gilumoj, turi savo užduotis, jie yra gerai užsikonspiravę ir atlieka užduotis. Taip, pasirodė informacija, kad Briansko srityje buvo sugalaikyta, sunaikinta DRG grupė, du nukauti, ten keli suimti, bet jeigu rodė tik tai ginklus. Aš tą prasme video žiūrėjau Voinkoro 13, kaip sakau, jo kanale, tik tai video buvo įdėta su ginklais, su amunicija, bet jokių veidų, jokių sulaikymų ir taip toliau. Tai daug klausimų kyla, Rusijos liaudžiai galbūt to ir užtenka. Man reikia įrodymų, kai aš sakau, šio jie negali įrodyti, kad ukrainiečiai tvarko antrą pasaulinę armiją, taip tvarko. Kiek video įdėta, kad rašistai yra sulaikyti, dedami apyrankės, sakykime, savaržos, izoliacija, galvos atviniojamos ir išvežamos į sulaikymo vietą. Tai yra ne vienas video, Zolkino apklausos ir taip toliau, taip toliau. Tai vat šitoje vietoje antra pasaulinė pasaulio kariuomenė turbūt yra paskutinė pasaulio kariuomenė nuo galo. Antra pasaulio kariuomenė. Šita kariuomenė jau savo, galima sakyti, kad jinai tikrai silpnėja. Pasirodė informacija, kad iš Kurilų jau salų buvo išvežtos S-300 raketos, nes iš dviejų salų japonai fiksavo, kad buvo išmontuotas ir išvežtas S-300. Tai ką tai rodo? Tai rodo, kad prasideda jau trūkumas prieš lėktuvinių sistemų. Tai aišku, veža galbūt prie Maskvos, ten labai gerai jos krenta ant turtingųjų kvartalo. Nu, idiotai, kitaip sakant. Kadangi neturi kaip apsaugot prieigos, tai aš saugo arčiau. Bet, tarsi, o tie kvartalai yra gerose vietose, ten, kur yra gamyklos kažkur netoli, praeina raketų dronų maršrutai, jie šauna prieš raketį tą zenitinį
zenitinę raketą, numušti dronai, dronas, aišku, numušamas, bet krisdamas su likučiais tos pačios raketos, krenta ant turtingo ruso oligarcho kokio namelio, sodybos ir visa kita, ten vyksta gaisras. Tai galima sakyti, puikiai rusai saugo paprastus gyventojus, o naikina turtinguosius. Tai vat už ką jie ir kovoja. Taip, įkvėpėm orą ir pradėsim nuo situacijos fronte. O čia tai yra šiokių tokių gerų rezultatų, yra praradimų, nepaslaptis, tai yra karas, reiškia, gali laimėt, gali prarast, nu, tai nieko nepakeisi. Pradėsim nuo Sinkivkos, tai turim Sinkivką, Kupianską. Čia vis dėlto liežuviai tik tai malą rašystai, kad jie užėmė Sinkivką, kaip ir sakau, jeigu jie kažką užima, iškart deda foto, video ir visa kita. Visi mūšiai vyksta šitoje valinėje, pažymėjau ant žemėlapio ir nieko ten ypatingo nėra. Taip, įtampa yra, bet jinai yra atslūgusi, kuri buvo prieš 4-5 dienas. Ten buvo tikrai didelė įtampa. Šiai dienai turbūt pati didžiausia įtampa yra būtent šitoj kaimelio pavadinimas Novoja Gorivka, tai šitoj vietoj vat, praktiškai yra dėl aukštumos. Jinai kai tik mėlynai pažymėta, galiu pažymėti ir taškais. Realiai visa kova vyksta dėl va šitos va vietos, dėl šitos aukštumos, kad išeiti į šitą aukštumą, toliau Novos ir Gyrivkos kryptimi pajudėti ir turbūt Borovaja kryptimi, tai vat į šitą vietą išeiti. Jie tai buvo darę prieš gerą mėnesį, jeigu atsimenat, čia buvo prasiveržimas, jie, jeigu neklystu, iki 5 km buvo jie į priekį ir vėl ukrainiečiai viską atmušė atgal, grįžo atgal, gavo malkų ir sėdė, kaip sakant, ir vėl iš naujo bando tą patį padaryti. Aišku, dabar atakas vykdo nuo Kovalivkos, Karmazinkos, Karmazinovkos ir Novovodenija. Tai vat iš čia daugiau nuo pietų pusės vykdo ataką į šitą objektą. Pagrindinė atakos ašimi tapo tankai, nes jeigu matom praeitą parą, buvo sunaikinta 203 tankai, čia buvo tikrai ne vienas tankas, jau pranešimas yra iš krypties vadovybės, kad čia buvo sunaikinta didžioji dauguma iš tų 203 tankų būtent šitoje kryptyje. Tai vėlgi, čia tankai žūsta. Sakysite, daug leopardų sunaikino. Taip, sunaikino leopardus visus 5. Va, tai va. Yra 5 sunaikinti oficialiai leopardai, kurie yra nepataisomi. 13 leopardų buvo pamušti, ištraukti iš mūšio lauko, sakėm, iš pilkos zonos, atvežti į remonto bazės ir jie remontuojami arba jau suremontuoti grįžo į fronto liniją. Tai šitoje vietoje leopardai dirba. Kitas dalykas buvo pristatyta, pasirodė viso tik tai šiai dienai 71 leopardas. Tai dar jų pristatys daug. Tai reiškia, apie 300 ten kažkiek turėtų būti leopardų pristatyta. Tai įsivaizduokim, kad ukrainiečiai geležies geros dar turi ir manau, kad jinai parodys dar savo urzgimą mūšio lauke. Taip, apie ką kalbėjau, tai yra apie praradimus, teritorijos praradimus, tai būtent prie Dibrovos ir jinai yra prarasta teritorija čia, kur gynasi kaip tik toj vietoj, kur Azovas. Serebranska Lisnyčisva Kreminos kryptyje. Jeigu mes turime žemėlapį va šitą vietą, aš parodau, pagrindiniai mūšiai vyksta šitam vat rajone. Ir aš va toj paleisiu laikroduką, pamatysit, kaip prarasta. Realiai pagal įstriženę prarasti apie 2 km teritorijos. Tai labai puikiai tai parodys šitoj vietoj. Galim padidinti žemėlapį šiek tiek, kad matytumėt. Va, kaip atrodo prarasta teritorija. Matot, kaip pasikeitė. Tai šiam momentui ukrainiečiai čia prarado teritoriją, atsitraukė gilinį į mišką. Tai vėlgi, kai sakau, čia yra, gali būti laikinas praradimas. Bet čia yra labai didelė jėga sukoncentruota ir jie bando vis dėlto išeiti ant Srebrenkos, tai yra į šitą vietą. Ir jų yra tai pagrindinė užduotis. Žiūrėsim. Toliau, Bilogirovkoj, taip, mūšiai vyksta daugžniausiai va čia nuo pietų, kur rodiklės sudėtos. Vyksta atkakli kova, bet kol kas pasiekimų jie neturi, proveržio nėra. Tai šitoj vietoj, galima sakyti, situacija kol kas yra įsišaldžiusi, bet įtampa nemažėja.
Jeigu grįšim dabar, einam link Bachmuto, tai prie Bachmuto didžiausia dėmesį reiktų atkreipti Klišievką, Andrijevką, Kurdiumovką. Čia vyksta dabar pagrindinės kovos ir kaip pranešė per SMI, sakykime, spaudoje pasirodė pranešimas trečios brigados spaudos atstovo ar pavaduotojo, sakykime, kad realiai Klišievkos ir Andrijevkos išlaisvimas jau liko, nu, jie sako, valandų klausimas, sakyčiau, dienų klausimas, nes mūšiai jau vyksta link, prie pačioje Klišievkoje, šiek tiek jie prasiveržia, taktinės pozicijos pasigerintos, lygiai taip pat prie Andrijevkos yra lengvi proveržiai ir iš dešinės, ir iš kairės pusės flango, ir dėja mūšiai vyksta frontiniai pačioje Klišievkoje, o Andrijevkoje. Andrijevkoje yra dvi gatvės, kai, vat, išdidinau, matote, yra dvi gatvės. Tai jau yra, sakykime, jungiančioje gatvėje ukrainiečių kontroliuojama, arba tenai, kur ukrainiečiai juda, beliko išstumti iki geležinkelio ir toliau, nežinau, kur pajudės jie, nes kadangi šiek tiek jiems trukdys Severskai Donetsk kanalas. Tikrai ne Severskai Donetsk, o čia kanalas yra šioks toks, tai va žiūrėsim, kur toliau jie pajudės. Matysim. Atsiprašau, toliau mes judame link Avdyvkos, suaktyvėjo Kamenka, Krūtaja Balka, rašistai čia pradėjo savo pajėgas judinti ir šiek tiek aktyvavo jas ir čia veiksmas prasidėjo. Kol kas ten situacija kontroliuoja ukrainiečiai, pakitimų nėra, bet intensyvumas mūšių padidėjo. Reiškia, čia pradėjo vykdyti puolamąsias operacijas, nes čia iš tą pusę buvo permesti rezervai šiokie tokie ir tai daro, kol kas bando tai daryti. Toliau mes žiūrime pietiniai pusiai, čia Pervomaiskė kryptyje ir Nevelskė. Tai šiek tiek pasigerina Nevelskės pusėje ukrainiečiai savo pozicijas, taktinės pozicijas, ten vieną zelionką, tą vadinamą žalėje juostą atkovojo ir tokiu būdu pasigerino taktinę poziciją. Kol kas didelių proveržių vėlgi neturi. Marinkos kryptyje situacija yra stabili, tiksliau, kai kuriuose kanaluose, man atrodo, aš nesiminu, kuriam kažkoks rašysis kanalas yra, kuriam aš žiūrėjau, kad yra apšaudoma ir patvirtino taip patys ukrainiečiai, kad video įdėtas yra iš Marinkos, kur prieš mėnesį stovėjo ukrainiečiai šitie rašistai, tai dabar jie rodo, kaip ten apšaudo. Tai logiška, kad Marinkoje šiek tiek per vieną gatvę ar dvi pajudėjo ukrainiečiai į priekį. Proveržis yra. Visai neblogas proveržis yra, sakyčiau, Mikilskė, tai yra neblogas, tai yra keli šimtai metrų turbūt laimėta. Aišku, daug informacijos nėra pasakyta, bet proveržis yra Mikilskos vietoje, kryptyje. Tai yra būtent čia kažkur, tai greičiausiai bus ateita į Kiupelio, vat šitas kampas. Laukiam patvirtinimo, kai aš sakau, 2-3 dienas arba 4, kai ukrainiečiai išlaiko pozicijas, tada Deep State Map'as patai pakoreguoja. Čia yra online operacija, informacija iš viešųjų ryšių, tai sakykime, kažkas iš karių kažkur parodė, įdėjo informaciją ir taip toliau, taip toliau. Tai vat, kol kas iš kariškių yra tokia informacija, bet oficialios stovų apie tai dar nėra patvirtinta. Tai turim tokią situaciją. Taip pat ukrainiečiai prasiveržė, padarė proveržį būtent šitoje vietoje, Pavlikos kryptimi. Ops. Taip. Čianai. Tai vat galiu įdėti dabar lygiai taip pat laiko atskaitą, grįžtam atgal, matot, atsiprašau, buvo informacija pasakyta, kad jie atkovojo, bet čia prarado pozicijas šiek tiek, pas mane pažymėta, kad atkovojo, bet jie prarado, čia yra pozicija, arba Deep State Map'as suklydo, aš negaliu atsakyti dabar šitų 100%, bet čia vyksta operacijos, kai matot, jeigu prarado pozicijas, reiškia, prarado pilką zoną, kuri buvo pažymėta, tai nu, karas, negaliu pasakyti, kad tai yra gerai, reikia tikslinti, lauksime, sakau, oficialių šaltinių, bet šiaip buvo pranešimas, kad čia yra pagerintos pozicijos, bet aš matau pagal Deep State Map'ą, kad mes praradom, tai galbūt yra klaida įsivėlusi,
Nieko tokio, manau, kad ukrainiečiai, jeigu ir prarado, atkovos. O jeigu ir kažkiek praras, tai nėra mirtinas dalykas, tai yra karas, stumdymasis pirmyn atgal, tai yra normalus dalykas. Jeigu tai vykdo manevrinė gynyba, tai, sakyčiau, praradimas yra tam, kad atsitraukdamas tu naikini priešą, sudarai jam nuostolius ir vėl jį perni kontrpuolimą ir atkovoja savo poziciją su mažesniais nuostoliais. Tai prasme, arba nepatirdamas pas nuostolio, priešui sukeldamas didelius nuostolius. Taip, toliau mes judame Staromajorsko kryptimi, tai čia yra praktiškai situacija įsišaldžiusi. Ukrainiečiai bandė šitą kamputį, kaip ir minėjau, atkovoti, bet kol kas yra įstygę po, sakykime, šitoje vietoje. Taip pat kaip ir įstygę su prie Zavitnos Bažanijos, proveržio nėra. Didžiausias proveržis yra būtent šitam iškišulį. Prie Jutnojos pusėje, tai kaip matot, realiai ukrainiečiai atkovojo, vat, čia jau vakar aš minėjau šitą vat, iškišuliuką, ir po biškį juda į priekį. Tai žiūrėsim, čia yra laiko klausimas, kada jie bandys kirsti va šitą, ir aš manau, kad galbūt tas įsišaldymas yra tam, kad pasidaryti patogesnės puolimo situacijas ir tada perėti puolimą. Toliau mes turime Rabotino kryptį, čia yra pakitimo. Ta prasme, pakitimai yra tokie, kad ukrainiečiai juda būtent Verbovojos pusėje, čia yra pakitimų, lygiai taip pat yra pranešimų, kad jie pajudėjo Pišenicne, tai va būtent į šitą pusę, tiksliau vykdo mūšis. Kol kas mes neturime pranešimo, va tai va, yra vykdomi mūšiai, kol kas nėra oficialaus pranešimo, kad jie čia naisitvirtinė, bet neoficialiai čia vykdomi mūšiai ir čia pajudėti į priekį. Kai matom, realiai situacija gaunas tokia, kad bandoma apeiti Novo Prokopivką, apeiti Solotką Balką ir juos palikti flangę, sakykime, judėti link Takmako. Tai va, žiūrėsim, kur čia įsivystys šita situacija. Ir kol kas daugiau nieko gero negaliu pasakyti šitoje kryptyje. Toliau mes turime Hersono kryptį, tai ten yra šiokių tokių pakitimų. Pirmas dalykas tai, kad ukrainiečiai vis dėlto dar atidarė vieną plasdarmą, arba jau prarado, yra plasdarmas, aš matau jos pozicijos šiek tiek sekundę. Šitoje vietoje, netoli Stepnia. Čia yra vėl šiek tiek piečiau nuo kazakiečių lagerį, kur turėjo kontroliavo, buvo plasdarmą pasidarė ukrainiečiai, dabar čionai. Reiškia, ukrainiečiai drąsiai ruošia vietas ir neišduoda, kur bus forsuojamas būtent Dniepras. Taip pat puikiai išlaikomas plasdarmas Antonovkos tilto kryptyje. Čionai vat, šitoje vietoje įstrigus yra 205 rašistinė brigada, apie kurios vojenkorai pradėjo skūstis dėl jos viešai, nepranežinėti, kas vyksta, tai realiai įvyko tai, kad nepagerinti atvykę patikrinimas atvykęs, nusprendė labiau užtildyti vojenkorus, paskelbė paiešką ir jeigu ir išsakyta, juos sulaikyti. Ne tai, kad padėti kariams, bet sulaikyti. Nu, grįžta į 37 metus, kaip pasakė jų vojenkoras 13. Man jis patinka, žinokit, jis daug geros informacijos patikė. Dėkui jums, kad vatnikai kartais sakot pasiskaityk ir kitus kanalus. Pasiskaitau, tai va mato, čia jūsų kanalas, tai praneša. Aišku, gerai, įdomi situacija yra neoficiali kol kas. Vėlgi, tas pats kažkur tai buvo įnešta informacija bendruose žemėlapiuose, pranešimuose, apžvalgose, kad ukrainiečiai įsitvirtino Kilburno iškišulyje. Tai vat šitoj va vietoj vykdo operacijas. Ką jie čia padarė? Sunku pasakyti, ar jie iš Oščiakivo persikėlė, čia yra apie 5 km, jeigu aš neklystu, persikėlimas ir šitam iškišulyje. Reiškia, jau ir čia jie po biškį pradeda dirbti. Sveikinu. Taip, nėra tas prasilaužimas, apie kurį mes norėtume girdėti. Greitas smūgis į priekį, smūgis į, dantį, į galvą, į dantis ir judam į priekį. Taip, ukrainiečiai šitoj vietoj
nesusitvarko su šitom operacijom, jie darosi lėtą prasigraužimą, čia galbūt daug kritikos sulaukia kritikos iš sąjungininkų, tai turbūt daugiausiai iš amerikiečių, nes amerikiečiai to dalyko nesupranta, nes amerikiečių taktika yra paremta smūgis į priekį. Susutelkti geležinį kumštį, sudėlk dėmesį ir daryti prasilaužimą. Jie tą rekomenduoja, sakykime, neoficialiuose kanaluose, neoficialiuose pasikalbėjimuose, vis tiek išeina ta informacija, kad jie siūlo vis dėlto perkirst linijas logistinės ir būtent panaudojant geležinį kumštį. Bet ukrainiečiai šitom nesiryšta. Pirmas dalykas turbūt, kad nepilna ginkluotę gavę, kuri buvo pažadėta iš mūsų, tai yra iš mūsų partnerių, gausybės partnerių, tai yra tie patys Leopardai tankai, Abramsai dabar atvažiuoja, rugsėjo mėnesį jau pirmieji turi atvažiuoti, Challengeriai jau dirba pirmose linijose. Bet tos jėgos turbūt dar neužtenka, kad galėtų sukaupti ir padaryti tą didelį smūgį. Jie supranta puikiai, kad jeigu nepavyks ir gaus didelis bus sunaikinimas, nudėlį nuostolį gali rašyti perėti kontrpuolimą ir taip pakengti jų dabartiniam operacijom vystom. Tai jie nusprendė eiti saugiu keliu, kai sako, mes nesuprantam NATO pajėgos, čia yra karas kitoks, negu jūs kariavi ir taip toliau, aš sutinku, kad yra kitoks karas, bet taktikos niekas nepakeitė, strategijų nepakeitė. Tai jeigu tu turi galę, tu eini į priekį, neturi galios, tu giniesi. Tai šiam momentui technologiškai ukrainiečiai laimi, jie, kaip ir, sakykime, rašistai šauna apie 20 tūkstančių šūvių per dieną, per parą daro artilerinio, tai ukrainiečiai sugeba padaryti iš tos gautos amunicijos 7 tūkstančius. Bet rezultatai yra du skirtingi. Šiai dienai ukrainiečiai savo tikslumu, ginkluotės patikimumu karą laimė, sakykime. Nes daro didelius nuostolius. Kai matė, 23 tankai jau sunaikinti per parą, tai yra daug. Rašistams tai yra daug. Aišku, šiai dienai jau vainkorai sako, kad sumažėjo ir Z komandos, praktiškai rusai atliko labai gerą užduotį, sunaikino savo antrą kariuomenę pasaulyje, taip pat sunaikino Zekus zonose, tai reiškia, atlaisvino vietas būtent vainkorams. Labai puiku. Ten galės vainkorai sėdėti ir normaliai rašyti savo straipsnius vienas kitam. Arba per vidinį kalėjimo kanalą, sakykime. Toliau galima pasakyti tai, kad realiai ten yra normali įmesta kariuomenė, jau artėja ta kariuomenė, kuri yra paruošta. Buvo, kaip ir minėjau, 256 divizija įmesta, tai yra operatyvinis rezervas, sakykime, netgi strateginis, ne operatyvinis, kuris ta divizija dar kovojasi labai labai nedaug. Reiškia, jinai netgi mobilizuotų neturi, jinai remiasi tuo, kas buvo ruoštasi N metų vykdyti užduotis. Tai šitoj vietoj būtent rašistai įmetė prieš 2 ar 3 dienas įmetė šitą dalinį ir jisai kaunasi pietuose. Kas keišiausiai, iš Kupiansko krypties metai pietus, o iš Valuikų metą rezervus į Kupiansko kryptį. Tai yra, kaip ir sakau, šita vat linija turi būti logistinė nukirsta ir tada galbūt pasikeis kažkas tai fronto linijoje. Aišku, turbūt dar pas ukrainiečius yra ta baimė po Ilovaisko apsupimo, kur buvo apsupti ir ten patyrė didelius nuostolius, tai yra 2014-2015 metai. Tai vėlgi, nereikia kaltinti, kad jie nedaro taip, kaip mes norim arba mes rekomenduojam, sakym, mūsų patarėjai, kurie lygiai taip pat yra patarėjų pas ukrainiečius gynybos štabio vakariečių, nėra didelė paslaptis, bet kol kas ukrainiečiai laikosi savo strategijos, aišku, dėl tam tikrų priežasčių lygiai taip pat kariuomenė yra išaugusi iki milijonės kariuomenės iš kelių šimtų tūkstančių kariuomenės, tai logiška, kad vadai yra paruoštis pagal senasias taktikas, naujų taktikų mokyt šiam momentui yra sudėtinga, tai yra komunikacija, planavimas, valdymas, todėl jie renkasi turbūt tą lėtą valdymą, lėtą judėjimą, graužimąsi, kaip saugią taktiką, kuri galvoja, kad taip išsaugos daugiau pajėgumų. Taip nuostolių patiria didelius ukrainiečiai, nepaslaptis, nereikia slėpti, daug sužeistų yra, žuvusių galbūt yra mažiau, sakykime, bet sužeistų didelis kiekis, nes šiuolaikinės metodikos, kurias taiko ukrainiečiai fronto linijoje, tai yra paramedikų taktika, naudojama mūsų algoritmai ir NATO pajėgų, NATO šalių algoritmai, jie tikrai išgelbė ne vieną gyvybę. Tai šitoj vietoje tikrai ukrainiečiams pasisekė, per 10 metų bent jau viena sritis buvo ištobulinta, kai tiek, kad išsaugo nemažą kiekį karių gyvybių. Jeigu mes
toliau galiu pakalbėti apie kelionę. Tai dėsiu, jūs dabar gali video bus įdėti, tai būtent linkėjimai mūsų vatnikams, kaip visada mėgstu juos patrolinti. Jie, kai neturi ką parašyti, tai jie pradeda klounų nuotraukėlės įdėti visokius, nu, karočią, nusišneka bičiukai. Neturit ką rašyti, geriau nerašykit. Nu, nedarykit gėdo savo. Sakykim, nedarykit gėdo savo užsakoms. Aš jūsų nekeikiu, nepeikiu, nesakau, kad jūs toks ar toks. Tiesiog su jumoru viską atsakau. Tai vat, mato tos video, kaip sugriauti namai. Taip, tai yra ką fronto linija, tai va, matot, nuo link Iziumo važiuojant, kai kurie vaizdai yra iš Iziumo, toliau limano vaizdai, aš nesakysiu, kur kokios vietovės, gyvenimas, kaip vyksta, va, už pafrontį matote. Tai šitoje vietoje norėčiau pasakyti, kad kai ateis jūsų garbinama rašistinė kariuomenė, kurios jūs norite, kad jinai laimėtų, nežiūrės, ar jūs palaikėt juos, ar nepalaikėt jų. Jiems nusispjauti jūs. Jūs dabar juos palaikykit, viskas tvarko. Jie griaus jūsų namus, švarins jūsų butus, išneš iš ten televizorius, kaip sakant, taip pat elgsis, kaip čia elgesi, prievartaus jūsų žmonas, dukras. Nu, aišku, mes pripažįstam, kad jie prievartaus ir mūsų, jūs sakysite, aš sutinku su tuo. Tai, kad taip jie darys, mes žinome, už tai mes dėl to ir čia stabdom visą tą brūdą, kad jį čia sunaikinti. Sunaikinti, sustabdyti. Tai dar jūs turit laiko pagalvoti, ar verta palaikyti tą pusę. Jeigu ten sakot, kad taip gerai, demokratija, čimodan, vagon, ir aš apmokėsiu jums kelionę, jeigu norite iki Maskvos važiuokit, apsigyvenkite tenai, garbinkite tą savo Putlerio kariuomenę, rašistinę kariuomenę, Z kariuomenę, V kariuomenę, kaip jūs bevadinsit. Ponai, jūsų niekas čia nelaiko. Jeigu vojenkorai dabar pavarė ant to, kad negauna aprūpinimo, tai ne problemą sprendė, o tiesiog jos nusprendė sulaikyti. Tai kur jūs sakot geriau gyventi? Čia pas mus, ką norit, aš nekat, grasinat. Niekas jums nieko nesako, tai yra demokratinė. Jums nieko nedaro tol, kol jūs nepradėsit fiziškai veikti. Kai pradėsit fiziškai veikti, įsijungs tam tikros teisėsaugos struktūros ir jūs busit su braslietukais ant rankyčių puikiai uždaryti pasikalbėjimui pirmiausiai, po to, gal ilgesniam laikui, čia jau priklausys nuo to, ką jis padarys. O jis ramiai reiškia, tas dabar viešoje erdvėje ir jūsų niekas netrukdo. Tai yra demokratija, ponai. Tai yra demokratija. Jūs taip puikiai suprantate, kas yra demokratija. Bet jūs norite gyventi su onom, tai ir važiuokite tenai tą iliuzinę demokratiją, kur baisu net pasakyti prieš žodį. Tai manau, kad šiandien užteks man varyti ant tų vatnikų. Vaizdus pamatėt, kaip tai atrodo situacija, taip yra graudi ir, kai sakau, šiam momentui ukrainiečiai laikosi sunkiai, nieks nesako, kad ten yra lengva, galima tokią išvadą daryti, bet manau, kad tai yra laiko klausimas, lietai, bet užtikrintai vis tiek laimės karą. Niekur jie nedings, sakykime, jeigu partneriai nesitrauks, tai yra Amerika, sakykime, pagrindinis partneris, Britanija, Vokietija prispausta jau, kaip sakykime, dantys sukandus, bet remia. Taip pat Prancūzija ten bando, Sarkozy buvęs prezidentas, kažką ten elementi, kad reikia taikos derybų. Nebus tų taikos derybų. Aišku, kol kas jų nebus, nes nei viena, nei kita pusė kol kas nesiteikus derėtis. Nėra tos situacijos, kad jinai derėtųsi. Tai aš vis dėlto linkstu prie to, kad jie turi išstumti rusišką kariuomenę, Rusijos rašistinę kariuomenę. Ir tada galbūt pradės kalbėti apie kažkokią taiką, derybas, matysim. Bet šiam momentui tikrai aš linkiu jiems sėkmės ir iki rytojaus. Tai vat, pirmas dalykas, vėlgi priminsiu, dėkoju jums už paramą, tai yra būtent per Contribui, kas paremėt projekto vystymą, taip pat kas prisijungėt prie kanalo, kas po video apežiūros paspaudėt like. Tai dar kartą sakau, iki rytojaus.